video norime perskaityti ir pasidalinti jūsų atsiųstomis tiek neigiamomis, tiek teigiamomis istorijomis. Nuoširdžiai, kai teiravomės jūsų, kad pasidalintumėte savo istoriją susijusią su kontraceptikų vartojimu, netgi nustebau, kad nedaugiau sulaukėme teigiamų ir pozityvių istorijų nei neigiamų. Ko gero todėl, kad žiniasklaidoje įprasta matyti neigiamas antraštes susijusias su ypatingai hormonės ar geriamosios kontracepcijos vartojimu. Tai pradėkime nuo teigiamų istorijų. Pirma istorija. Mano labai istorija yra teigiama. Po persileidimo pusę metų nepavyko pastoti. Apsilankius pas ginekologą buvo išrašytos kontraceptinės tabletės 2 mėnesių kursas dėl esančios cistos. Po vartojimo sėkmingai pastojau iškart. Tai tikrai puikus pavyzdys, kaip kontraceptikai yra skiriami, norint sureguliuoti ciklą, kaip tik, kad padidintume šansus, kad moteris pastotų, o ne nuo apsaugos nuo neštumo. Taip, ir jie kartais gali padėti sureguliuoti ciklą ir išgirsime neretai tokių pozityvių istorijų. Kita istorija. Skausmo dingimas, ačiū kontraceptikams, mėnesinių reguliavimas, reikia būtent to savaitgalio laisvo, tai ir gali sukombinuoti. Mėnesinių dingimas, ačiū Mirena. Čia netgi skirtingos kontraceptinės priemonės buvo naudotas ir tik tai teigiama patirtas. Tai tikriausiai taip retai būna, aha, bet labai smagu, kad ir iš skausmo sumažino ir mėnesinę sureguliavo. Gera girdėti, man atrodo, iš tos moterį išlaisvinančios pusės aš visada ir džiaugiuosi kontracepcijos išradimu, kad moteris gali pasirinkti, kaip nori planuoti savo gyvenimą, savo kasdienybę. Prasidėjo mėnesinės ir po kelių metų mėnesinės būdavo maždaug 25 dienas per mėnesį. Turėjau išsiekimus, tačiau visi kartojo, kad pagimdžius viskas susitvarkys. Tai kartais tikrai išgirstam tokią rekomendaciją, kad po gimdymo viskas susitvarkys, tačiau, kad pastoti reikia būti sveikai. Taigi, praėjus begalę ginekologų, kurie pašaipiai į tai žiūrėjo ir nekreipė dėmesio, pratrukau verkti, nuėjus pas dar vieną ginekologą ir ši man pasiūlė kontraceptikus. Atradus man tinkamus, susitvarkė ciklas, apmažėjo migrenos priepolių ir ėmiau džiaugtis ne tik gyvenimu, tačiau ir lytiniais santykiais, kurie būdavo praktiškai neįmanomi dėl skausmų. Tam reikėjo daug kantrybės, jėgų ir diagnozių. Todėl labai džiugu, kad skleidžiate informaciją, kurios man tuo metu taip trūko, o žinias gavau tik studijuodama mediciną. Man atrodo, šitas pavyzdys irgi puikiai apibūdina, kaip ir mes kalbame ir kitų video metu, kad labai svarbu surasti savo tinkamą priemonę. Ir kartais tai tikrai gali palengvinti ir gyvenimo kokybę, nes kontracepcija yra naudojama ne tik apsaugai nuo neštumo, bet ir kai kuriems kitiems simptomams sumažinti. Ir kartais netgi reikia nueiti pas kitą gydytoją, ar ne? Ir dar vienas mitas, man atrodo, ar mitas, tiksliau ne mitas, bet faktas, kad negalima vartoti kontracepcijos esant migrenai, tarkim, su aura, bet kartais gali ir palengvinti net ir migrenos simptomus. Taip pat teigiama istorija, mėnesinės be skausmo, minimalus tepliojimas, jokio PMS, jokio galvos skausmo, dėl neštumo. Neigiama, libido sumažėjimas, būtini lubrikantai ir vis pasikartojantį pienlygę, taip pat dažnas galvos skausmas, siejus su tuo, su kontraceptikais. Po 7 metų vartojimo nebegeriu jau metus, ir atsirado gausus plaukų slinkimas po nutraukimo. Grįžo PMS, mėnesinės gausesnės, bet lengvesnės, nebe tokios kaip prieš kontraceptikus. Kartais jos sugalvoja nebūti reguliarius kaip laikrodis, stresas iš karto dėl galimo neštumo. Drėgmės grįžimas fantastika ir pliusai ir minusai. Jei vėl mėnesinės pradės kelti daug diskomforto, vėl pradėsiu kontraceptikus. Kaip ir kitų video metu, pasakome ne tik apie privalumus, bet ir apie trūkumus, šalutinius poveikius. Tai šita istorija puikiai parodo, kad moteris patyrė vartojant kontraceptikus ir teigiamą efektą, ir neigiamą efektą, ir tiesiog pati pasirenka, ar tie neigiami efektai, ar teigiami efektai atsveria tos neigiamus efektus. Taip, ne? Nes žinoma, skausmingos mėnesinės, sunkus PMS, ganantis gyvenimo kokybę, kasdieninė, trukdantis darbui, bet taip pat yra ir tie faktoriai kaip makšties sausumas. Mano atsiliepimai tik teigiami. Prasidėjus mėnesiniam savaitę gulėdavau lovui, neidavau į mokyklą. Labai skaudėjo pilvą, mama nuvedė pas gydytoją, rekomendavo vartoti kontraceptinės tabletės.
Grįžau į normalų gyvenimą, tai taip pat ir gyvenau gal 15 metų, kol nusprendėm susilaukti vaikelio. Pastojau iš kart per porą mėnesių. Po gimdymo taip pat vartojau su žindymu suderinamas kontraceptinės, vėliau grįžo mėnesinės ir kurį laiką tablečių nevartojau. Hormonai sujaukė gyvenimą, nesupratau, kas darosi. Kasdien jaučiausi ligonė, tai pilvą pučia, tai krūtis skauda, tai verkiu be priežasties, net ovuliacija pasidarė skausminga. Mėnesinės taip pat be proto skausmingos ir gausios. Kreipiausi į gydytoją, rekomendavo vartoti kontraceptinės tabletės ir jau pusmetį gyvenu vėl normalų gyvenimą. Linkiu visoms atrasti savo raktą gerai savijautai. Šis ko gero ir papildomo komentaro nereikalaujantis moters atsiliepimas. Geriau kontraceptikus metus laiko, toks buvo mano planas, nes vėliau norėjau pradėti planuoti neštumą. Pastojau po 3 ciklų, nustojusi gerti. Kontraceptikų veikimas buvo tiesiog wow. Tiesioginė to žodžio prasme jaučiausi būdama normaliu žmogumi, nebebuvo skausmingų, iki vėmimo privedančių mėnesinių, veido oda nebebuvo tokia riebi, PMS buvo reguliarus ir tai leido geriau save suprasti ir valdyti emocijas. Mano patirtis 10 iš 10. Ko gero, aurėje ir praktikoje dažniausiai, ypatingai sudėtinės kontraceptinės tabletės, renkasi moteris, kurios ne tik nori apsaugos nuo neštumo, bet ir turi skausmingas arba sunkias mėnesines bei priešmenstruacinį sindromą. Ar nėra čia tikrai dažniausias dalykas, dėl ko renkasi? Taip, kad dar yra ir papildomi varginantis simptomai, bet čia pasidalinom labai į pabaigą labai pozityviom istorijom, bet tikrai ne visos pozityvios, tikrai yra ir negatyvių nemažai, tai irgi norim pasidalinti keletą. Rašau dėl geriamų kontraceptikų. Juos geriau nuo 18 iki 22 metų, dabar man 23. Geriau dėl stiprių mėnesinių skausmų, vienas iš pašalinių poveikių buvo visiškas libido sumažėjimas, potraukio mylėtis nebebuvo, apart savaitės, kai kontraceptikai buvo negeriami. 22 metų pati nusprendžiau jų nebevartoti. Blogiausias pašalinis poveikis – tai atsirado gumbelis krūtinėje, ko pasekoje turiu lankytis pas onkologus kas 3 mėnesius. Gydytoja yra patvirtinusi, kad šiuo metu nepiktybinis darinys ir yra dažnas tarp kontraceptikus vartojančių moterų. Baisiausia yra tai, kad profilaktiškai 23 metų apsilankiau pas ginekologę ir ji man vėl išrašė geriamuosius kontraceptikus. Nemalonu girdėti tokią situaciją, bet taip, sudėtinių kontraceptinių tablečių vartojimas yra siejamas su kiek didesne krūties vėžio rizika. Žinoma, krūties vėžio ar iki vėžinių krūties darinių yra daugybė ir labai labai įvairių ir ne visus juos ne visiems jiems padidina rizika kontraceptinių tablečių vartojimas. Ir čia kaip ir visuomet su tomis rizikomis, tai nereiškia, kad jeigu jūs vartosite kontraceptinės tabletes, tai visom 100% bus onkologiniai susirgimai. Dažniausiai tą riziką padidina, kad tarkime bus vienai iš 10 000 vartojančių ji padidėjusi. Tai reali rizika nėra didelė. Vartojant kontraceptinės tabletes apie 3 mėnesius prasidėjo didžiuliai skausmai krūtinėje. Ir tik dar po kelių mėnesių gydytojai nustatė man plaučių emboliją. Savaitę praleidau ligonėje. Daugiau niekada nebegalėsiu jų vartoti, bet dabar ir mano draugės į tai kitaip žiūri. Džiaugiuosi, jog esu gyva. Tai tikrai visada yra akcentuojama pacientam, kad pradėjus vartoti kontraceptinės tabletės, pirmus mėnesius reikia ypatingai sekti savo būklę ir savo simptomus. Jeigu atsiranda toks simptomas kaip dusulys, tai tikrai gali būti pavojinga gyvybei būklė ir dėl to reikia nedelsiant kreiptis į gydymo įstaigą. Tai yra itin reti atvejai, bet jei karščiuojate, itin gausiai kraujuojate ir daugiau nei 7 dienas, prasidėjo dusulys ar oro trūkumas, nedelsiant kreipkitės į gydymo įstaigą. Labai ačiū, kad visuomet su mumis dalinate savo istorijomis. Jų lauksime ir toliau savo paskyroje Instagrame.